Arvydas Sabonio penaltis. Oho, Domas atakuoja. Krepšį. Ir vėliau laiko tiesiog nebeliko. Arvydas Sabo perdavimas Francijo Koros. Savo lyderiu yra Petrauskas ir išėma Watermaną iš žaidimo. Toje dalyje pabėgo į priekį Wolves. Ir intrigos neliko jau po didžiosios pertraukos. Koks tritaškis ir dar pražanga. Sekundės lieka atakai. Įveikia Šon Armando Amitas Ebo, metimas per pavelką. Kypas išlaiko kamuolį aikštėje, bet jį atiduoda Ebo. Na, Jonovas komandos atsilikimą į Ebo, labai gražiai praskirta varžovų gynyba surasta. Pats spręs reikalus, metimas iš toli. Wow, na čia nedegimas, metimas, o man...